Archeologijos muziejuje pristatoma odininko Martyno Švedo paroda Istorinė diržo raida. Parodoje litiškiai turi unikalią progą pamatyti, kokius diržus segėdavo žmonės tolimoje praeityje. Ekspozicijoje diržų kopijos nuo 2 iki 13 amžiaus. Tai vienas seniausių aksesuarų žmonijos istorijoje, pasakoja parodos autorius. Diržas yra tiesiog kasdieninis aksesuaras, mano supratimu, pas kiekvieną vyrą, šiais laikais jau ir turbūt pas moterį. Ir kažkaip jų palaidojimuose yra tikrai nemažai įvairių įdomių tų sakčių rasta, tai norėjosi, kad šitas užmirštas aksesuaras vėl išvystų dienos šviesą, ir kadangi pats dirbu su oda, tai yra tas darbas, kurį aš galiu ir pats atlikti, užsisakius pas kalvę ar juvelyrą sakti. Tai gali būti prabangos ženklas, statuso ženklas, tai gali būti tiesiog įrankis darbinis, ant kurio nešiojami daiktai. Tai toks su žmogumi gyvenęs nuo turbūt seniausių laikų aksesuaras. Kažkada tai buvo virvė, po to tai tapo diržu ir diržą mes turim iki šių dienų. Šiuo atveju parodoj pristatom maždaug nuo 2-3 iki 13 amžiaus tokį diržų spektrą. Odininkas Martynas Švedas, kurdamas istorinių diržų kopiją, sako norėjęs parodyti sakčių įvairovę, diržo odos subtilybės, pademonstruoti sudėtingas diržų gamybos ir ornamentavimo technikas, meistro galimybės. Matomieji diržai yra ne tie autentiški diržai iškasti, bet tai yra jų šiuolaikinės kopijos arba versijos, nes tam, kad tu kopiją arba vadinamą repliką atliktum, tu turi tiksliai visiškai identiškai atlikti tiek odinį darbą, tiek metalinį, kadangi dažniausiai odos neišlikė, metalas nukorodavęs, tai mes galime tik versiją to diržo atlikti, vėlgi remiantis kiek įmanoma tiek raišytiniais, tiek paišytiniais duomenimis, tiek muziejuje apčiupinėdami kiekvieną originalą. Todėl, kad tu ir bandai parodyti savo kaip meistro galimybes, tada parodyti odos savybes, odos grožį, siūles, tai kiekvienas diržas iš tikrųjų yra unikalus. Kadangi Jotvingių krašta, tai tikrai yra keletas Jotvingių diržų, po to yra keletas tikrai įspūdingų, vienas iš Kernavės diržas, geležinis su sidabro inkrustacijom, tada turim paauksuotą vieną diržą, turime krištolinį iš Vokietijos, kuršiškų šiek tiek ir turbūt vienas iš įdomesnių, nebūtinai prabangių, tai yra iš Vengrijos vienas diržas su diržakrepšiu, tai labai panašų diržą aptiko Kaukų Obelytės piliakalnė. Tai toks. Parodos lankytojai išvys ir Alytaus rajone rastų diržų rekonstrukcijas. Pasak muziejininko Artūro Balčiūno, kiekvienas diržas pasakoja savo istoriją. Atvykę į šitą parodą, istorinio diržo raida, alytiškiai gali pamatyti rekonstruotų diržų arba atkurtų diržų pagal radinius, kurie yra rasta Alytaus rajone. Tai keletas diržų galima pastebėti, tai yra iš Kaukų piliakalnio, puikių rekonstrukcijų padaryta ir, sakysim, keletas diržų, vienas yra labai įstabus, žalvaris padengtas sidabru, tai yra iš Krikštonių pilkapyno, 1000 vidurys, jis įdomus tuo, kad ne tik tai jisai kaip eksponatas, kaip rekonstrukcija galima pasižiūrėti, nes tų pilkapynų radinių yra pas mus Alytaus kraštotyros muziejuje, atėjus čia galim pamatyti šioje ekspozicijoje, bet kiekvienas radinys pasakoja savo atskirą istoriją, kaip ir mano minėto Krikštonių pilkapyno atveju, tas vienas dirželis, jis nėra vienas, nes šalia jo buvo rasta palaikai, yra griautinis palaidojimas, kaip nustatė apie 1,75 m ūgio vyras ir šalia jo buvo kiti ratiniai, tai geriamojo rago apkalai, galastuvėlis, taip, ir labai vienas įdomus radinys, tai tokių radinių apskritai Lietuvos teritorijoje, žinoma, šiai dienai nenoriu sumeluoti, bet ko gero tik tai du, sulenktas kalavijas, bet kuo jisai įdomus, tas kalavijas yra importuotas iš Romos imperijos greičiausiai, arba per germanų gentis papuolęs iki mūsų kraštų, čia greičiausiai gal nupirktas, arba žygio metu paimtas, ir jisai vadinamas taip spasa kalavijų ir jie buvo naudoti Romos imperijos kavalerijoje. Tai tikrai mūsų kraštai ir mūsų radiniai turi daug ką papasakoti ir be abejo. Kaip atskleidžia archeologiniai tyrimai, nuo seniausių laikų diržus dėvėjo tiek vyrai, tiek moterys. Viduramžiais diržas įsitvirtino kaip statuso ženklas. Gausiai dekoruotas rinktinės odos apdirbtas diržas tuomet buvo būtina kasdieninės ir šventinės kunigaikščių turtingų miestelėnų Lietuvoje aprangos detalė. Tad ar bėgant amžiams, viena seniausių aprangos detalių diržas pasikeitė. Odininkas kapšadirbys Martynas Švedas atsako.
Pasikeitė kai kur tikrai labai stipriai, todėl kad tikrasis diržas, koks jis buvo tada, jis buvo prabangus ir labai tvarkingai atliktas, tai ir šiandien. Prabangių firmų, prabangus diržai yra, sagtis yra ar sidabrinės, ar sidabruotos, sunkios, masyvios, siūtas, jeigu dvisluoksnis, siūtas rankom, tai tikroji prabanga diržo praktiškai niekur nedingo. Tai tik atsirado daug tokių pigių daiktelių iš kitur. Parodą istorinė diržo raida archeologijos muziejuje Alytuje aplankyti galima iki birželio 30 dienos. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.